Dodlė menas. Dodlė menas. Tai spontaniškas ir laisvos formos piešimo stilius, kuriam būdingi įmantrus, abstraktus ir dažnai pasikartojantys raštai. Jis kuriamas neturint konkretaus tikslo, leidžiant protui klajoti, o rankai plaukti, todėl sukuriami unikalus ir sudėtingi piešiniai. Jums reikės geros kokybės popieriaus, pieštuko, drožtuko, trintuko ir kelių kokybiškų įvairių spalvų ir storio rašiklių. Prieš pradedant, kelias minutes pasėdėkite ir atkreipkite dėmesį į visą savo kūną. Dabar atkreipkite dėmesį į savo kvėpavimą. Padarykite vietos keliems ilgesniems iškvėpimams, pageidautina su atleidimu ir atodūsiu. Tai leidžia kūnui ir protui atsipalaiduoti. Dabar atkreipkite dėmesį į savo mintis ir pastebėkite, kokia yra jūsų nuotaika. Dabar turite susirasti veiklai reikalingų priemonių ir atsisėsti ten, kur atliksite veiklą. Atkreipkite dėmesį, kaip sėdite, kaip statomos pėdos. Ar ant kėdės galima sėdėti atsipalaidavus. Atkreipkite dėmesį į rankas ir vėl pastebėkite savo kvėpavimą. Nustatykite konkretų veiklos laiką. Veiklą atlikite kuo tyliau. Nupieškite pirmasias linijas, pasisemkite įkvėpimo iš to, kas kyla, ir pieškite toliau. Pasibaigus laikui, sustokite. Pažvelkite į dodlę meną. Kaip jaučiatės? Kaip jaučiasi jūsų kūnas?